Labas visiems. Taigi, paskutinis valandos ofise. Ir turiu vieną klausimą Evgenijui, apie kurį šiandien kalbėjom ir kuriuo noriu pasidalinti kartu su jumis. Tai, ką jūs sužinosite, bus labai įdomu. Taigi, kažkur Evgenijus čia, kur jisai. Tu. Štai kur jis, Evgenijau, ką čia kortom žaidė? Taip. Labas. Klausyk, šiandien dieną kalbėjom labai įdomią temą. Tu rašai? Taip, ir žinai. Tiesiog noriu su visais pasidalinti, kaip visada, nes tu tiesiog man prisakai tiek daug įdomių dalykų, o aš kaip visada su niekuo nepasidalinu. Tai šį kartą man tiesiog sąžinį, žinai, pradėjau graušti, nes ta tema, apie kurią kalbėjom, apie saviugdą ir gerinimą savęs, tai yra nenustojimą tobulinimą, pavadinkim tobulinimą, ugdymą kažko, mane labai sukrėti. Ir tiesiog prieš keletą dienų susidūrėjus tokiu klausimu. Jūs darot, sako, iš mokyklą, jau 8 klasė, va darot ir stovyklą. Tai ten nieko naujo, aš ten viską žinau. Taip. Tai tiesiog, vat, Evgenijau, o kaip yra, ar iš tikrųjų iš mokyklą įsikė, ar stovyklą nieko gera? Kaip yra? Kaip yra iš vis apie žmonės, apie tave? Ar tu jau nustoji augti? Geras klausimas. Manau, kad prisėsk. Okay. Padiskutuosim, geras labai klausimas, iš tikrųjų, nes tik šiandien žinau, iš kur tu tą klausimą ištraukiai, iš gelmių, jo, iš tikrųjų, ne iš gelmių mes diskutavom ofise, man atrodo, kad aš visada skatinu visus pranešti apie savo, pasidalinti savo pasisekimais, galima ir nesėkmėm, tai galbūt jums kažkas padės, bet principas visai, kad pranešti apie savo ir ką patys nedarom, būna dažnai, kad aš mokinu daryti, nežinau, kaip reikia padaryti, o kartais nepastebim ir mes iš tikrųjų, pakankamai mažai gyrimės, kad mes nuolat augom, keičiamės ir aš žinau, iš kur tai eina tie tarakonai, nes mes žinome, kad tarkim kažkoks tai institutas arba mokykla paprasta ar kažkur, tai ten praktiškai tas pats, taip pat mokina rašyti, taip pat mokina skaityti. Nu, be abejo, technologijos ateina kažkokios, bet principai tokie ir mums atrodo, kad tikriausia taip visur. Be abejo, tie žmonės, kurie su mumis nuolatos įmato, kaip mes augam, kaip pas mums keičiasi kiekvienas kursas, kaip mes ištobulinam, todėl, kad taip reikia daryti. Ir todėl mes augam, todėl mes pirmaujam, todėl mes taip greit plečiamės, todėl pas mus tiek daug žmonių, todėl, iš tikrųjų, su tom visom naujausiam žiniom, be jokių, nežinau, kopijavimų, franšizių, kuriam nuo nulio, iš nieko kažką, ir puikiai sekasi, išaug 10 kartų per 2 metus, tai parodo, kad mes nuolat augom. Ir iš tikrųjų galim nueiti pažiūrėti, pažiūrėjau, tas pats. Mes rytoj tarp kitko draugai, mes visi, ateik virginiau, mes visi, nežiūrėkite bardaką, mes rytoj išvažiuojam, net ne rytoj, o už kiek čia 5, dabar 9:10, už 8 valandų, po 8 valandų pas mus skrydis. 20 ten keli žmonės važiuoja į Turkiją savaitį ir mes, pavyzdžiui, pavyzdys, kaip mes augam, kas buvo stovykloje. Matosi? Mes paruošėm jums, o jūs būsit pirmieji, kurie mokinsit pagal sistemą. Nes mes visą laiką keičiamės, tobulinam visas sistemas, kad jūs kuo greičiau efektyviau pasiektume tos rezultatus, pokyčius gyvenime. Ne šiaip žinios, tas pats per tą patį. Todėl jūs būsit pirmieji, kas išbandysit naują sistemą, tai yra mokintis, tai yra užduotis, tai yra atlikimas užduočių. Aha, kažkas gal įsikando. Nežinau, ar jodysim šitą video, nežinau, koks tikslas šio video, Virginijaus. Bet tikiuosi, pamatys visi tie, kas važiuoja su mumis į Turkiją, bet tai mes turim daugybę dalykų. Ir iš tikrųjų, Virginijau, reikia prašyti visų žmonių, kad paskatintų iš tikrųjų mums papasakoti apie naujoves, kurios vyksta. Kaip pas mus kiekvieną kursą atsiranda vis naujų testų. Kaip mes augam, plečiamės, iš tikrųjų primink man tai. Ir ačiū už tą klausimą ir video, ir visus skatinu. Keiskitės, aukite, dalinkitės visom naujom, kuriuos jūs patyrėte. Mes taip pat kiekvieną dieną atrandam vis kažką naujo, sukuriam, sugalvojam, išrandam, gaunam rezultatą ir tada pasidalinam su jumis. Taip, galbūt jūs prieš 2 metus, 3 metus mus stebite ir galvojate, kad mes likome. Tame video rašyme, klausimai atsakymai ar kažkoks tai mažas seminaras, patikėkite. Atvykite dabar. Praeikite dabar, o pas mus 4 Liepos startuoja naujas iš mokyklos kursas, jūs nustepsite ten kiek ten kitaip, kietai. Ten kitaip ir kietai ir kitaip. Todėl kitokios stovyklos, kitokios žinios, išdirbta, ištobulinta. Taip pat siekite ir jūs. Mes tikrai stengsimės
Ir manau, kad tikrai esame prie geriausių. Geriausių bus sudėtinga, mes tikrai pirmaujam, todėl pas mus yra garantuotas rezultatas pokyčių. Todėl pas mus yra visi faktai rodantis, kad jūs iš tikrųjų gausite rezultatą. Todėl, manau, Virginijau, gali šitą video siūsti visiems, pasidalinsiu visais. Aukite, nuolat keiskite, tik taip jūs galite pasiekti sėkmę. Kitaip bus liūdna. Todėl mes pirmaujam. Visi, kas matys, laukiu jūsų rytoj, nepavėluokit. 5 ryto pas mus skrydis ir bus saulė, jūra ir be abejo mokymai. Iki.